Šiandien tęsim pradėtą pamokslų seriją apie du sodo medžius. Nieko labai naujo nepasakysi, bet tiesiog gimdami kiekvieną vaisių vis prisiminsim ką. Reisim toliau. Šiandien, kalbėdama apie du sodo medžius, šiandien paliesiu. Gerų darbų vaisių. Gerai? Gerų darbų vaisių. Ten gal dabar neieškuosiu, bet nusiskinsiu išeidama, ta prasme, kad jo jau nebeliktų kitam kartui. Uh, turim stebuklingą medį, kaip Jėna sakė, šiaip ne čia nelimė, jis nežinau, koks kaip pospadinimas, bet oboliai vis tiek auga stebuklingai. Ir, ir šiandien aš kalbėsiu apie gerų darbų vaisių. Kalbant apie gerus darbus, ir mes, mes pasižiūrėsim, kodėl aš vis dėlto jums šitą ir iškeliu, čia vienas iš, vadink, gerų darbų vaisius, vadink, vienas galbūt iš mažiausiai suprantamų dalykų ir dažniausiai ant jos suklumpa Dievo žmonės. Nes iš išorės geri darbai yra geri darbai. Bet Dievo akise ne visi geri darbai yra geri darbai. Ačiū, dabar geriau. Bet Dievo akise ne visi geri darbai yra geri darbai. Ir mes matysim, ir mes žiūrėsim į keletą rašto vietų ir kai ką įsiaiškinsim. Gerai, pirmiausia, atsiverskim Efeziečiams laiškę antrą skyriui nuo 8-10 eilutėse. Užrašytų žodžius. Galima atsiversti Efeziečiams antrą skyrių nuo 8 iki 10. Čia kalba mums, išgelbė, mums, krikščionims, mums išgelbėtiems. Sako, jūs juk esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir ne iš savęs, bet tai yra Dievo dovana. Ir nedarbais, kad kas nors nesigirtų. Mes esame jo kūrinys sutvirti Kristuje, Jėzuje, geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Dar kartą perskaitysiu nuo pradžių. Jūs juk esate išgelbėti malonę per tikėjimą. Sakyk, aš esu išgelbėtas malonę per tikėjimą. Nenusipelniau to ir nieko dėl to nebeiriu. Pakartok, nenusipelniau to ir nieko dėl to nepadariau. Ir ne iš savęs, bet tai yra Dievo dovana. Ir nedarbais, kad kas nors nesigirtų, sakyk, neturiu ko girtis. Šiuo klausimu neturiu ko girtis. Visas gyris yra Dievai, yra Kristai, yra jo atliktam darbui. Mes esame jo kūrinys, sutverti Kristuje, Jėzuje geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Tai aš esu naujas kūrinys. Tas į naujas kūrinys. Nors tavo kūnas kaip ir nenaujėja, jisai senėja, bet nuo akimirkos, kada Kristus prisilietė prie tavo dvasios, tas į naujas kūrinys, kurį Dievas iš savo malonės sutvėrė. Ir tas kūrinys naujas, jis sako, sukurtas pagal visą Dievo teisumą. Panašumą jis, jis, jis atspindi Kristų. Ir jis turi tikslę. Taip, pašlovinti Kristų, apreikšti jo valią, apreikšti jo darbą. Tai yra geriems darbams, kuriuos pats Dievas sugalvojo, dar kai tavęs nudel nevaikščiai čia šitai žemėjai, jis sugalvojo, ką per tave jis norės atlikti. Jis galvojas daugokiai, galvoja, pasukursim jūratę, sukursim, okei, okay, jinai bus tokiai ir tokiai, įdėsimo tas ir tas savybės. Ir jinai padarys va tai ir tai ir tai. Mano sunus atsispindės joje va šitai ir ne kitaip. Ačiū, Alė, sukūrsi manta. Jis bus ne toks kaip jūratė. Visai kitoks. <laughs> jis bus visai kitoks. Visai nepanašus e, jūratė ir mantas. Ir, jis, ir jisai Dievas diejo. Jisai sudėjo savybės tam tikras, jis sudėjo net išorinį iš išvaizdą tam tikrą. E, jisai sudėjo talentus, dovanas tam tikras. Ir jisai nusprendė. Bet per manta aš apreušiu kitokius gerus darbus. Va štai šitie darbai bus aprikšti jame. Ir kai kiekvieną jūs Dievas dėjo kažką, jis sąmoningai tai dėjo, nes jis tiksliai žinojo, kaip Kristų jis aprikštą jįje. Ir mes negalim lyginti save su kitu, mes paprasčiausiai esame pašaukti gyventi savo gyvenimą ir atrasti va, tą gyvenimą, kurį Kristus nori, kad tu gyventum ir kas liečia gerus darbus, tai ne išimtis. Vien, kad yra geri darbai darom ir mes prieisim, prie kitų rašto vietų, dar nereiškia, kad Dievo akise jie yra geri. Žinot, kad vienas iš pačių pačių didžiausių priešu, ir aš parodysiu vėliau, Dievo gerumai, žinot, kas yra didžiausias priešas? Žmogaus gerumai. Humanizmas tai vadinasi, ar ne? Žmogaus gerumas. Ir štai mes ir kalbam apie du tuos medžius. Žmogus, Jeigu jis yra viešpas ir jis yra tas, kuris nori priešti savo gerumą, jis gali tai padaryti. Tas medis, ar ne apie kurį mes čia kalbam, o, o, pažinimo medis, jis turi gerą ir blogą. Bloga ir gera. Ant to medžio yra ir gera pusė. O čia labiausia mes suklumpam. Dabar mes nuo to medžio gali skinti ir gerus dalykus. Bet matot, prigimtis ir šaknis. Yra bloga pats aš, pats žmogus. Ir mes prieisim prie tų tam tikrų vietų, bet iš karto noriu, kad jūs suprastumėt, kad vien, kad girdim gerus darbus, kažkokius dar nereiškia, kad tam yra Dievas ir dar nereiškia, kad ten yra geris. Kad rezultatas galutinis bus Dievo išlogiai ir išliekantis vaisius. Ir tikri pokyčiai geri. Dar vieną rašto vietą perskaitykim pirmam korintiečiams laiškai trečiam skyriui. Nuo dešimtos eilutės. Pirmam laiškė korentiečiams. Trečiam skyriui, kuris greičiau atsiversi. Trečiam skyriui, pirmam korentiečiams. Pagal Dievo man suteiktą malonę, aš kaip išmintingas statybos vadovas padėjau pamatą, o kitas stato ant jo. Jeigu kiekvienas žiūri, kaip stato. Mes skaitysim iki penkioliktos. Juk niekas negali dėti kito pamato kaip tik tą, kuris jau padėtas, kuris ir yra Kristus Jėzus. Jei kas stato ant šio pamato iš aukso, sidabro, pangankmenių, medžio, šieno ir šiaudų, kiekvieno darbas išaiškės, todėl kad diena jį atskleis, nes tai bus atskleista ugnimi. Ir ugnis ištirs, koks kieno darbas. Jei kieno statybos darbas išliks, tas gaus užmokestį. O kieno darbas sudegs, tas turės nuostolį, bet jis pats bus išgelbėtas, tačiau kaip ir ugni. Čia kalba mums visiems, vėlgi sako apie darbus ir darbai bus ištirti, ištirti bus ugnimi. Taigi, žiūrint į šitą rašto ištrauką, mes du dalykus turime išskirti ir aš, ir aš jau išsiskirsiu kalbėdama pamokslo metu, du svarbiausius dalykus, kuriuos mes turim žinoti, liečiantis prie gerų darbų. Pirma, jisai sako, pamatas visiems darbams, kaip ir viskam, ką mes darom. Ar, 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 Turi išlikti tas pats. Ir jis aiškiai rodo, kos tas pamatas. Pamatas yra pats Jėzus Kristus. Jis yra ta pradžia, jis yra atramos taškas, jis yra iniciatoris, jis yra pradininkas ir išbaigėjas, jis yra pamatas. Ir turi likti pamatu. Tai reiškia, kada mes galvom apie gerus darbus dabar konkrečiai, mes turim tą patį pamatą išlaikyti. Suprasdami, kad palauk, aš irgi galiu būti geras. Pasakykit man, ar tu pats gali ką nors gero padaryti? Ar esi padaręs ką nors, na, nu, tavo bent supratimu, gero pats? Ir tu žinai, kad tu pats darai. Ar buvo tokių atvejų, tu, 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 tu darai gerą, tu stengiasi iš visų jėgų, tu padarai gerą, tu žinai, kad tu tai darai gerą. Ir rezultatas buvo blogas. Blogam nors. Ir tada nebuvo klausimo, kam, kaip? Aš iš tikrųjų gerą dalyką dar išginėjau ten, ką nors apvokti. Tavarsime, aš tikrai blogą nepadariau. Aš dariau gerą dalyką, aš paskolinau tuos pinigus. Aš, aš, aš nuvažiavau ten, kai prašė su manimi į tą darbo interviu kartu su to žmogum. Aš, aš priėmėjau jį gyventi. Aš, aš atidaviau savo laiką. Aš padariau. Kodėl toks rezultatas? Koks, koks jausmas po to būdavo? Blogas. Paskui to dar vienas lausmas. Ar po tokio vieno antro įvykio, kaip kas liečia gerus darbus, kiek iniciatyvos ir noro po to turėdavo daugiau ar mažiau? <laughs> Įdomus reiškinys. Darau gerą. Kuo daugiau darau gero, tuo mažiau noriu daryti gero. Aš buvau ten. Aš žinau, apie ką kalbu. Žinot, kaip mane iki įtikėjimo, kol aš su Kristumi susitikau, dar gyvenant Lietuvoje, žinot, kaip mane vadino? Taukas. Gera Vilma. Aš buvau. Tiesiog mane tai vadino. Gera Vilma. Ir aš buvau išmokus. Gerus dalykus daryti. Bet ar jie mane vedė prie Dievo, ar jie mane vedė į laisvę ir ar jie iš tikrųjų tie darbai turėjo ilgalaikį gerą rezultatą? Aš jiems matau ne. Jie kaip tik buvo mano gera vilma, kaip tik buvo pati didžiausia kliūtis geram Dievui apsireikšti. Nes matau, susirėmė du geri, kuris iš mūsų geresnis. Ir aš galiu skinti nuo šito medžio, kuris nešia visada mirti. Saiprantat? Ten Kristus neteis. Arba galiu skinti nuo šito medžio, kurio pamatas ir gėris šito atveju yra pats Dievas, iniciatorius ir gero atnešėjas yra pats Dievas. Kai Jėzų, kada jis įveikšė žemėje, kai Jėzų pavadino geru, Jis atsisuko ir tokį klausimą užklausė, šiaip, kodėl jūs mane vadinat geru? Ar jau galiausiai supratot, kad aš esu jau Dievas, ta prasme? Jie klausė, na, nu, nes geras yra tik tai Dievas. Ta prasme, geras yra tik Dievas. Tai va, klausimą, ar tas dabargi mane vadinat geru? Ar tai jums girtie galiausiai prie iškimas atėjo, kad Dievas stovi prieš juos? Ar jūs tiesiog vėl bandot, ta prasme, žmogišku gerumu pamatuoti kažkokį žmogaus gerumą? Kiekvienas sako geras daivinys, visi tikrai geri dalykai ateina iš vieno šaltinio ir tai nėra žmogus. Girdit, tai yra Dievas. Ir mes pasižiūrėsim, kaip tai atrodo. Um, šį kartą atsinešiau. Ar iliustruoti lampą savo? Ar reikia išsiimti lamputę? Ne, dar išjungiam. Ačiū. Aš išsijaviau. Ilustruosime. Ta, ką aš tik pasakiau. Žiūrėkit. Efeistė šiams laiškė, šia, kada mes skaitėm, sako tu esi. Kaip Dievo žmogus, sukurtas pagal Dievo paveikslą ir, ir sukurtas taip, kad per tave gali geri darbai pasireikšti. Tai va tas pats, kai būtų lemputė, ar ne? Tas pats, kai būtų va šita lemputė, va tarkim tu. Kristuje Jėzuje, pat kaip šitą lemputę, jinai tik tai būtų gerai, kad persišviestų, bet šitą nepersišviečia, kitos neradau. jinai ten vidutui taip sudėta, siuliukai sujungta, ten um, taip. Aš šią ryte taip žiaugiu į kitą lemputę, kur persišviečia, aš galvau, wow, čia irgi yra reikalu, atrodo, taip tiksliai, trapei sujungta viskas. Ir jinai taip padaryta, kad jeigu ją įdėsi į tinkamą vietą ir pajungsi prie srovės, kažkas nuostabaus su jie atsitiks. Taip? Patai yra taip ir su mumis. Jis va taip pat Kristui, tu va taip esi padarytas, tau nieko netrūksta. Tai nėra, kad kažkaip kreiviai, nu, bet pas mane kreiviai laidukai susijungia ne prie to, ar ten kažkoks nutrūkęs, ta prasme iš ne, jis tai sako, tu būlai pagal Kristaus paveikslą. Ir tai net tu save susikūrėjai. Tu nes pats susigalvojai, tu tiesiog patikėjai Kristumi ir tau jie atsirado kažkas nuostabaus, unikalaus, pats Dievas va taip sudėjo tave, kad tu gali praleisti, gal vadink taip pasakysi, praleisti pro save, kažką nuostabaus, praleisti pro save tam tikrą srovę, tam tikrą energiją, tam tikrą jėgą, kuri tampa didžiu palaiminimu. Aplinkiniams ir šlove kuriejui. Šlove pačiam Dievui. Ir tai nėra šlove lemputė, didelio daikto. Jis net nesusikūrė patys savęs. Bet iš kitos pusės, ar jinai nereikalinga, kad Dievui šlove, kad, kad Dievo šlove apsireikštų, kad Dievo darbai apsireikštų, ar jinai nesvarbi? Jis svarbi. Pabandyk be lemputės. Šitą žviestuvą uždegti, kad jinai šviestų ir lavintų kitus. Nu ne. Dievas taip patvarkė viską. Jis taip sutvarkė. Jis galėjo ir kitaip. Iš tikrųjų, jis Dievas. Bet jis taip sugalvoja, suprantat? Jis taip sugalvoja, sako, aš vad padarysiu tą lemputę. Ir pajungsiu ją prie savęs. Aš įdėsiu ją į kūną kažkokį. Vad šito kūnas vad toks, vad šitas žviestuvas toks. Kitas kitoks, bet esmė visur lemputės tos pačios dedasi. Visur ta pati dvasė. Visur tas kūrinys naujas sukurtas pagal Dievo panašumą. Tobulai. Tobulai. Ir jam nereikia kažkaip pasikeisti šitai lemputėje, kad nai stovi ir nai steną, kad jinai užsidegtų. Ne, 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 tai reikia gal kažką susikeisti, kad užsidegčiau. Ne, jai reikia tiesiog atsidurti tam tikroji vietoje. Tiesiog pasijungti sroviai energijai, kuri dabar teka. Jūs žinot, kad dabar ta energija teka. Vat, jau teka dar jau energija. Dar ne, to jau steikė. Šiaip normaliai visada teka. <laughs> Šiaip normaliai galėjai jungti. Ir, ir dabar vadarius įjungi. O gal mane atrekt? <laughs> Ačiū iš rūpestį. Ir, ir ta energija teka. Sprendot, jinai dabar teka. Inai yra. Aš, aš, aš paprašiau įjungi, matėte, įjungi, jinai teka. Ar jums šviesiau? Ne. Tai kaip dabar tai? Tai teka, tai jungi ar neįjungi? Jungi, sako, aš tikiu, aš čia. Įsijungi, teka zrovėje. Jėga yra. Gerų darbų, kurie iš tiesų yra geri darbai, apstu. Netrūksta. Jie teka, jie pastoviai teka. Bet kažko trūksta. Ko trūksta? Ta lamputė turi pasijungti sroviai. Raštuai ją patalpinsit ten. Nieko šią namuose jungit, aš žinau. Toi mes surasim. Surasim. Suradom. Aš esu elektriko žmona, šiai mano vyras zilavinė. <laughs> Okei, okay. ten yra lemputė, jinai pasijungus ir jinai pasiruošus daryti tai, kas yra senai ir tam laidė, bet tas ruovė vyksta, jinai pasiruošus, jinai pasakė taip. Te būnė Dieve, tavo valia, kaip dangui, taip žemiai. Taip, kad tu nusprendėjai, tai, kad tu įdėjai į mane dar, kai manęs nebuvo, te ne mano gerumas, te ne mano troškimai ir ne mano įsivaizdavimai, nes aš jau beveik įsitikinau arba jau įsitikinau, kad mano gerai darbai, mano teisumo darbai dažna kartą niekurį gerą neveda. Tavo kise plamai, jie purvinis kudrai, nes jie paprastai ir motyvus turi kitus, mes prieisi prie antro klausimo. Bet aš pasiruošęs. Te bus tavo norai ir troškimai. Aš esu bundu tau. Aš atbundu ryte tau. Te tai, kad tu suplanavęs va šiandien, šį sekmadienį, nuo ryto iki vakaro, visus iki smulkmenų, mažiausias detalės. Kas liečia mano vyrą, kas liečia mano vaikus, kas liečia mano brolius ir sesers gatviai. Kur be būsiu šiandien. Te tai, kad tu nori, tai bus. Ir kas atsitinka? įvyksta tai, tai. Šviesiau? O man šviesiau? Jums šviesiau. Čia jums buvo. <laughs> Gražu! Gražu! Ir šitas daiktas, ačiū labai, Matvedai, ir šitas daiktas dabar atlieka savo funkciją pilnai. Iki to, kol nebuvo čia tos lemputės, nebuvo tos šviesos, stovėjo kažkoks daiktas. Nu, ar jis naudingas? Nu, Galbūt neblogai pasižiūrėtum, nu, bet kiek iš jo naudos? Kiek tu ilgai laikysi? Jis tik dulkes rinks, jis neturi savo... Tai... Funkcija jokia tokia. Jis nėra čia statula kažkokia, pastatydami funkciją turi. Ir ta funkcija yra šviesa nešti. Šviesa. Palaiminimų būti. Ir mes supratom šiandien, kad ta šviesa ir tie geri darbai ne iš pačios lemputės ateina. Pati šaltinio, kuri teka per tą lemputę. Ir tu esi nuostabiai sukurtas, tau nieko netrūksta, kad tie geri darbai pasireikštų. Pasakyk, aš esu nuostabiai sukurtas. Ir Dievas apreikš visus darbus, kuriuos jis nori prieikšti per mane. Ir Dievui bus šlovėje. Mes kaip atsistoję nešlovinam šitos mučiatai lemputė. Nu čia tai reiškinys, jūs matėt, kaip ta lemputė duoda. Ne, mes žiūrim, kovo iš tikrųjų reiškinys. Iš tikrųjų reiškinys. Ir kažkai iniciatorius. Ir mes žinom žmogų, kuris atrado būtent galiausiai. Kalbant šitam kontekstą, dar esame, Dievo išlovėje. Tai yra nuostabus reiškinys ir didis palaiminimas mums. Galim iš... Gal išviesti. Taigi mes įsiaiškinom, ar ne, kad mes reikalingi Dievui tiems geriems darbams atlikti ir mes puikiai sukurti, mums netrūksta nieko. Dabar dar vieną momentą, kalbant apie Dievo darbus apreikštus mumyse. Pauliu prisiminkit apaštalą kuris, jeigu žiūrintis, irgi buvo iki susitikimo su Kristumi, jis buvo geras Paulius, vadink, visų gėriamas Paryziejus, rašto aiškintojas, nu, aišku, tie apmė, apmėtimai akmenimis ne visai prie gerų darbų, mes irgi pamatuotumėm, bet aplamai jis buvo geras žmogus, girtinas, gerbiamas, nekoks palaidūnas, ta prasme, sąžininkas, geras žmogus. Ir galiausiai, kai jis susitiko su Kristumi, jame... Pokyčiai pradėjo vykti ir rimti pokyčiai. Ir jis pats į savo gyvenimo antrą pusę, į pabaigą, jis taip pasakė, sako, jau dabar nebe aš gyvenu, bet Kristus gyvena manija. Jis tai kitoje vietoje sako, manija, negyvena niekas gera. Aš suprantu, kad net geri dalykai, kur aš vadinu gerį, jie nieko gero. Kai aš pradėjau suprasti Dievo gerumą. Tą slėpinį Dievo gerumą aš suprantu, kad mano gerumas nublanksta, aš net nesuprantu, kas yra gera. Ir sako, dabar jau nebe Paulius tas geras gyvena, bet Dievas geras gyvena manyje. Ir aš tai dėkingas jam už tai. Paulius sako, aš laisvas. Nuo ko Paulių laisvas? Nuvelnių? Ne. Nu savęs. Kada nors mes paimsim. Temą apie aukorų atstatymą, visą temą paimsimsim. Bet gal šiandien tik tai tie pasakysiu, aukoras, kurį mes statom ar atstatom Dievui, mes ir statom iš tų, jis visas tas ryškinys, visas tas mūsų derinys gyvenimo įskirtas pačiam Dievui pašlovinti. Ir jį mes statom, kai čia ir korintiečiams, laiškiai sakau, iš, iš medžiagų tam tikrų. Ir mes prie antro punkto ateisim ir pamatysim, kokių kas nulemėme čiagos kokybę. Ir mes statom. Statom aukurą. Statom aukurą. Nežinau, kaip ji čia pasistatys. Tarkim, vad. Na, nu, tokį nedidelį. Čia pastatėme aukurą. Čia taip pradėjom statyti. Pastatėme aukurą. Reikia aukos. Apaukosim. Kažinot, ką apaukosim ant aukurą. Statom aukurą savo gyvenimą visą, kaip aukurą. Statom dievui. Ir iš tų plytų, iš tų medžiagų kažkaip statom. Ir apaukosim kažką. Ir kas tas kažkas? Ir jis aukosi save. Tu. Tai aš nežinau, kas čia gausis, bet. Čia su karūna tokia. Ir visa su karūna. Su savo visais gerais darbais. Ir gal ne visai laimingas šiuo metu. Ir tiesiog čia vadinasi kryžius. Kam? Tau. Mirtis. Kam? Nežmonai, tau. Tau. Ir žmonai, čia atveju tau. <laughs> čia atveju man. Mes statom aukuro ir ant aukuro guldom savo aš kultą. Ir ant aukuro guldom savo aš sėrinį žmogų. Sako, mes ėjom tą sėlinį, sėlinį, ką reiškia su emocijom, su savo noriu, nenoriu, patogu, nepatogu, suprantu, nesuprantu, uh, su savo visais supratimais, kas gera, bloga. Aš guldau. Ir ne bet kaip guldau, mes prieisiu prie antro punkto, aš guldau. Guldau nes tikiu. Vat ir prieinu prie antro punkto. Guldau nes tikiu kad yra kažkas daugiau ir geriau. Tikiu, kad aš pats iš savęs neturiu jėgos daryti gerą, bet aš pažįstu tą, kuris turi jėgą daryti manie ir per mane gerą. Ir aš pasitikiu juo. Ir aš žinau, kad jis manie pakels darbus, kurie atneš dievų išlovę. Ir tikrai neįkalins manęs. Ir nepastatys man aukuro kažkokio, ne, neaukuro. Do... Kaž, kažmonėms stato paminklą. <laughs> Reiškia, jūs tą pažluominti save, jūs žinai, kad tu būsi saugus ir tu supranti, kad tas, kuris tevyje nusprendė atlikti gerus darbus, jis tikrai supranta geriau. Ir jis padarys tai, ko tu net neįsivaizduoji, kas gali būti gera tavo gyvenime. Tu tiki. Dabar žiūrėkit, po mirties. Gerojai naujieną girdit. Na, paaiškiau. Po mirties, Įvyksta kas? Prisikėlimas. Kažkada, kai aš girdėdavau pamokslus tokius ir apie mirtį, aš galvoju, oh, kiek dar galima? Kiek galima? O kada gyvensim? <laughs> o kada gyvensim? Bet kradėjau, kada pradėjau patirti prisikėlimą jėgą ir džiaugsmą ir laisvę? Kai šiandien prieinu prie tam tikros mirties ir vėl to nusižeminimu ir pripažinimu dievę, tai bus ne mano valia tavo. Aš žiaugiuosi jau, nes aš žinau, kad aš neliksiu ant aukoro. Girdit, aš prisikelsiu. Prisikelsiu ir žiūrėk, aš prisikelsiu. Nemoku nupaišyt. Gal kas nors galit? Aš prisikelsiu su juo. Va, o, su juo. Jis. Yes. Ir aš. Ne, čia jis. Yes. Didesnis gavasi. Jis. Yes. Ir aš. Ir mes vieną. Va. Ir mes prisikelsim. Ir mes prisikelsim drauge. Kristuje Jėzui, jūs prisikelsim kartu su Kristumi. Ir čia ne aš su Karūna, čia ne aš valdau ir karaliauju. Čia jis su Karūna, čia jis karaliauju ir valdau. Bet mes kartu karaliaujam ir valdom. Aš giliam būdė vis tiek. Jis vis tiek su manim ir per mane. Ir man gera būtų nešėjų šviesos. Bet aš laisva, suprantat, aš suprantu. Aš suprantu, kai jūs ateinat ir pasakot, ačiū tau labai. Aš žinau, kam jūs dėkojate ir aš jau nebėluoju savo. Aš žinau, kas mane paskatino ir paragino šitą gerą darbą padaryti. Aš žinau. Ir aš atiduodu jam šlovę. Pirmam tomi, Timotiejui laiškė, ketvirtam skyriui, dešimtojai litei sako. Mes todėl ir triušiame bei kovojame, kad pasitikime gyvojų Dievu, kuris yra visų žmonių, ypač tikinčiųjų gelbėtojas. Va čia sako priežastis, kodėl iki dabar mes vis dar triušiam, kodėl mes aukojame, kodėl mes gerus darbus darom, kodėl mes guldam savo aš kultantą aukuro. Todėl, kad tikim, todėl, kad žinom, yra daugiau, yra geriau, mūsų nieks neverčia guldyti. Savoje. Aš mums niekas neliepia aukoti ant aukaro savęs, bet mes tikim ir mes savo norą einam ant aukaro, nes mes žinom, kad čia yra laisvė, čia yra prisikėlimo jėga ir čia yra darbai, kurie išliks. Čia yra darbai, kurie išliks. Aš dabar kaip pavyzdį pasakysiu keletą, keletą pavyzdžių, kad jūs suprastumėt galbūt geriau, apie ką aš kalbu. Prisiminiu, šią rytą porą, porą savo gyvenimo situacijų tokių, kur šiandien suprantu, kada buvo Dievas iniciatorius ir suprantu, kada buvau aš pati. Ir paprastai mes kaip Dievo žmonės mes žinom, mes žinom, mes žinom. Mes žinom, kada mes patys inicijuojam, nes paprastai motyvai, motyvai tam bus. Arba baimė žmonių, žinot, atėjo kažkas paprašė kažko, tu turi, tu galėtum dabar padaryti. Tu žinai čia giliai, giliai vidui, kad neturėtum to daryti, bet prieš tevesovi koks nors giminaitis ar draugas geras ar, ar kas tai bebūtų ir tu konfliktą patiri. Iš tikrųjų, aš galėčiau dabar tau ir juk dar aš ta vieta, kas gali daryti gerą ir nedaro, nusideda. <laughs> ir visokių kitų vietų ir, ir ta vieta konfliktas atsiranda čia, čia išoriai. Tu žinai, kad tu bijei, bet bijei ne Dievo. Tu bijei būti blogas prie žmogų. Bet tu giliai viduje žinai, kad Dievas tebe vetai kitą pusę. Ir va čia va, tas konfliktas ir mes žinom, kaip jį išspręsti. Mes turim savo aš kultą guldyti ten ir tada tikrai skinsim nuo gyvybės medžių ir turėsim vaisių. Dievui išlobė ir iš tikrųjų pergalė. Ir aš prisimenu porą momentų savo gyvenime kaip pavyzdį. Vienas iš jų buvo, kad pas mus atvažiavo prieš kelią tematų jaunas žmogus suaugęs, bet jaunas, labai jaunas, pradedantį savo kelionę, atvažiavo į Angliją, apsistojo pas mus ir, ir jis iš tikrųjų ir anglų kalbą gerai mokėjo ir labai gudrus žmogus, taprasme, mano matimu ir supratimu, iš to. Ir jisai, prisimenu, taip, atsimenu, kad, nu, ar galit man prašau paskambinti? Tam tam. Ar galit man padėti surasti kambarį? Ar galit man mane nuvesti? Ar galit... Žinot, nu daugiau. Ar galėtų man paskambinti? Ir aš žiūriu, galėčiau. O vidui negaliu. Iš tikrųjų, aš galėčiau. Bet aš negaliu. Aš nesakau, tu imk telefoną, aš tau duodu savo telefoną, paskambink. Aš neskaminsiu tau. Ir aš kaip dabar prisimenu tas akis, takis išsiplėtusis. Tuo metu man norėjus palysti po kėdė kur nors. Na, nu, jausmas man pačiai buvo labai labai blogas. Ašku, ar man sunku paskaminti? Visai nesunku. Aš daugybę kartų už kažką skambinau. Bet aš negaliu. Kodėl? Nes Dievo geri darbai netokie šiuo momentu. Aš iki galo negalėjau paaiškinti jam, kas vyksta, bet aš turėjau paklusti tą įsrovėjimą, tą jėgą, kuri veikia mane. Ir aš sakau, ne, aš tau neskaminsiu. Tu skambin pats, tu gali, tu angliškai kalbė. Ir aš, kai jis labai nepatenkintas, numėjo, paskambino, pasiskambino. Yra tie pakankamai linksmas. Aš mačiau, kad ten konfliktas, ta prasme, jame irgi. Tuo toliau sako, gal, gali su manim nuvažiuoti ten kambarį, ta prasme, iš, nu, va, surasti tą prasme iš to. Ir aš kaip ir galiu. Irgi vėl. Ir suprantu, negaliu. Sakau, negaliu. Aš, nevažiu, aš galėčiau, bet aš nevažiuosiu. Važiuok pats. Važiuok pats. O, Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jis tai nuvažiavo pats. Grįžo, žinokit, toks laimingas. Grįžo namo toks laimingas, sako, susiradau. Gavau, tam, radau, ten ir tam. Ir toks vaizdas, kad tas žmogus per tas kelias valandas dviem galvom praaugo, bent mano akise. Ir polisai išėjo iš namų mūsų. Jisai pats skambinosi, jis pats viską susirado, jis pats viską susiderino visus reikalus, jis pats susirado darbą, jis pats ir jis išėjo bent penkiom galvom didesnis negu įėjo į mūsų namus. Tada kai aš prisiminiau, tuo metu aš tik, ar man buvo malonu dar daryti gerus darbus? Ir tu gali sakyti, o čia buvo geri darbai? Tuo metu to žmogaus reikėjo paklausti, ar Vilma moka daryti gerus darbus? Aš nežinau, kas būtų tada pasakęs. Bet žinot, kas įvyko? Aš, žino, aš žinojau, ta žmogus auga plamaitokio aplinkoje, kad ir mama, ir močiutė, ir visa kita. Visą laiką buvo ta pagalba už. Ir jis nebūtų atsiskleidęs, taip kaip atsiskleidė, jeigu aš būčiau daręs savo gerus darbus, bijodama žmogaus nuomonės. Žinot, praėjo metai laiko po to. Ir mes vėl susitikom. Ir jisai sako, žinot, tada, kai jūs man taip darėt, aš labai ant jūsų pikau. Kavačiu labai. <laughs> Viską suprantu. Ir tikrai tavęs suprantu. Gal ir aš būčiau pikus. Iš to. Bet sako, šiandien aš taip jums dėkoju. Ir žinot, aš tą minutę, kai stovėjau, aš žinojau, kam dėkoti. Nes tai nebuvo mano idėja. Tai net nebuvo mano jėgos, tai buvo jėgas stipresni už mane. Nes normaliai šlingus būdija Ravilma, man nepatinka, kai mane peikia. Man nepatinka, kai mane keikia. Man nepatinka, kai, suprantate, galiai duoti ir mane dar pastarė vadinasi, neklausysiu tavęs. <laughs> man nepatinka šitie dalykai. Bet man dar labiau nepatinka blokuoti vatą srovę ir jėgą, kuri teka manyje. Nes aš žinau, kad tik šitie darbai išliks. Tai, ką aš dariau, aš dariau tikėdama, kad aš darau gerą, aš tikėjau. Aš žinojau vidui taip reikia. Aš nes negaliu to, bet taip reikia dabar. Ir kažkada mes susigaudysim. Gal ne visi Biblija sako, darbai geri pasimatys čia iš karto, bet jie kažkada vis tiek pasimatys. Amžinybėje pasimatys. Ir ne visi geri darbai yra taip. Kai kurie geri darbai yra ne. Ir jie yra geri, nes jie teka iš šaltinio, kuris yra Dievas, geras Dievas, kuris šiandien savo vaikus sako ne. Mes šitų kelių neįsimės, eisim tinkamų kelių. Ir tu tapsi vyrų. Vyru priklausom nuo manęs, ne nuo žmonių. Tu būsi vyrų, kuris matysi, ką Dievas gali taveje. Ir kelias gali būti toks, apie kokią aš dabar kalbėjau. Ir mes žinom tai, mes žinom, kada Dievas kalba. Mes žinom. Ir mano raginimas te bus tie darbai iš gyvybės medžio ir iš to šaltinio, nes jie bus laisvė tau. Ir visada šlovė Dievą ir didelis palaiminimas, didelis palaiminimas žmonėms. Kitas pavyzdys buvo, o oh, aš turėjau tokį draugą. Mes sudarim, turėjom tokį draugą. Šiaip jis turėjo problemų su alkoholiu, bet šiaip labai labai labai, labai fajn, toks labai mielas žmogus, iki dabar aš jį prisimenu. Nežinau, kur jis dabar. Tikiuosi, jis gyvas ir, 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 ir kažką gero veikia, bet nemačiau daugybę metų jo. Vakime šiaip jis atvažiavom į Angliją, jis turėjo visą tą labai gerą darbą ir, ir puikus muzikantas, nerealus, pienistas. Jis pastovė atėjo pas mus pinigus, ko nepasdariu, pas mane ateido, nes aš tada gerai ravau. Jis pastovė, kiekvieną beveik savaitę ateidavo. Na, Vilma, nu, žinai, dabar apsigyvenu tokio vietoje, tai prasmenu, supranti, kad naikinti į namus man reikia pro pabą praeit. Na, nu, tai nu, tokia vieta. Einu, sako, va, penktadienį iš darbo, va, su pinigais. Ir vienas kesta, sako, namo kestai. Tiesiai namo. Tiesių taikymo, tai tiesių namo. O kitas kestas sako, ne, eik, tik vieną pintą. Tik vieną pintą. Nu, nu ir vėl užėjau, nu va, su taksijai barvežė, nors ten baigas. <laughs> Sprendė virma, nu, bėda. Nu, ir žiūriu, nu, bėda žmogui, nu ką. Paskolink, nu, už būtą reikia mokėti, antravėl, ant pravažiavimo bileto neturiu. Kaip aš šį darbą nuvažiuosiu, prarasiu darbą. Neždavi, žiūriu. Ir aš turiu. Turiu pasitaupius pinigų. Ir aš galiu jam padėti. Viduje įgiliai, žinau, ne Vilma. Neduok. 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 Bet čia galvoju, nu, na, tai dabar praras darbas žmogus. Tai kaip jis toliau gyvens, kaip jis išgyvens. Nu, Reikiagi padėti žmogui, kad į darbą bent pirmadienį nuvažiuotų. Ir vis duodavau. Jis atiduodavo iš tikrųjų. Bet taip į skolą visą laiką gyveno. Ir aš žinojau, kad aš dariau blogai. Iš išorės jis vadino mane gera, bet aš tikrai žinojau, kad nieko gero aš tuo nedarau. Ir šiandien aš nesidžiaugiu tuo geru darbu. Aš sakau, net nežinau, kur jis yra. Bet aš galėjau kitaip tada pasielgti. Aš žinojau, kaip pasielgti. Bet aš bijau žmogaus. Ten buvo geros vilmos darbas, ten buvo nuo šito medžio, nuo pažinimo medžio skinimas gero, vaisiaus, bet jame buvo ta pati mirtis, kaip ir bloga. Sprendat? Dievas sako visą, ką daro, daryk į tikėjimą. Į mane, žiūrėdami į mane. Kalbant apie tikėjimą, išplėstiniai Biblijoje taip, taip išversta. Šiaip lietuviškai greitai verčiausi gal. Tikėjimas, kas sako, tai atsiriamant, tikint Dievų, tai reiškia atsiriamant visą savo esybę. Čia labai gerai tas sako, tikėjimų, ką reiškia tikėjimo aš darau gerus darbus, ar ne? Ką reiškia tikėjimų į Dievą? Tai reiškia atsiriamant visą savo esybę, visą kas aš esu. Suprantu, kad nesuprantu ir Dievė tu man turi parodyti, nes aš nesuprantu, aš, aš atsiriami visą savo esybę į Dievą Kristuje pilnam užtikrintume ir pasitikėjime jo jėga, jo išmintimi ir jo gerumu. Tikėjame ir atsiremiu pilnai jo gerumu, jo jėga, suprasdamas, kad jis padarys tą gerą, kurio aš nesuprantu gal iki galo, bet jis tikrai padarys. Ir dėl to elgiuosi, taip kaip elgiuosi, dėl to, kad suprantu, kad taip Dievas mane šitoj vietoj veda, nes aš juo remiuosi. Nes aš nežinau, kaip turi būti. Man gali atrodyti, kad aš žinau, bet aš suvokiu, kad nežinau. Bet nežinau. Bet jeigu remsiuosi, jie aš tikrai sužinosiu, kas tai yra. Žinai, dėl ko šeimos arba bažnyčiose daugiausia susiskalimų įvyksta ir nesutarimų. Dėl priešingų supratimų, kas yra gera. Ar taip? Ateina vienas iš savo šeimos, su savo supratimu, du, važkime, susitokė vyras ir moteris, nu matai, ir dabar jau kartu reikia gyventi. Ir vienas ateina ir sako, šeimoji yra gerai, kada moteris visus namų ruošos darbus daro, gamina. Plauna indus, um, tvarko visus kambarius, išneša šiukšlės. Um, ir taip toliau. O kitas ateina ir sako, nau, no, geras yra, kai kartu susijungia ir vienas išneša šiukšlės, kitas išplauna grindis. Ir taip toliau. Tai kuris teisus? Aišku, antras. Koks šitą ar klausimas, Vilma? Bet mes nežinom. Kiekviena šeima, kiekvienas junginys dviejų žmonių yra skirtingas. Ir aš negaliu savo gero tą užkrauti ant tavęs, tarytum tai būtų vienintelis geris. Jūsą buvau tada ir turiu surasti tą gerą kad Dievas jums, kaip porai kalbėjęs, kaip turi atrodyti namūrošą jūsų namuose. Tam reikia nusižeminti, tam reikia nusiminti kepūrę savo ir tą karūną, aš suprantu, nes mano namuose tai buvo. Ir kartu susikyti ranką, atsiklaupti. Ir sakyti, Jezu, o kaip turi būti, kas gera bus mums. Ir tam nebus prievarto, suprantate, net nebus užmestam savo mano geris ant tavo galvos. Ir neaišku. Ne, tam bus dieviškas geris, kuris atneš laisvę ir dievų išlovę. Bažnyčiose. Dėl ko susiskaldimai, dėl ko įsis. Pa, kaip darysim dalykus? Kaip gerai darysim dalykus? Taip gerai taip? ir taip. Čia yra tas pažmogiškas aš. Tas kultas, kuris bando prastumti savo aš, o kitas savo aš. Ir va čia atsiranda karai. Bet kada mes visi pasirenkiam. Ir sakom, Dieve, jeigu tavo gerumas va šituose namuose apsireikš, mes pradėsim girdėti. Taip kaip reikia. Ir pačiai pabaigai pabaigsiu. Rašto vieta iš Laiško Hebrajams. Šeštos skyriaus. Kada mes jau kalbam apie darbus tikėjime, čia, čia visiškai gal prieš porą dienų šitą momentą pagavau ir noriu jo pasidalinti, nes kai kalbam apie tikėjimą, turim suprast tam tikrus dalykus dar. Šeštam skyriui, gal tu man vidai atversk, šeštam skyriui nuo dešimtosios iki dvyliktosios eilutėse, Jebraiams laiška šeštas skyrius, nuo dešimtosios. Dievas nėra neteisingas, kad pamirštų jūsų darbą ir meilės triusą, kurį parodėte jo vardui kai tarnavote ir tebe tarnaujate šventiesiems. Todėl trokštame, kad kiekvienas iš jūsų rodytų ankstesnį uolumą iki galo, kol pasieks visišką vilties užtikrintumą. Kad neaptintumėte, bet būtumėte sėkiai tų, kurie tikėjimu ir kantrybė paveldi pažadus. Šitą eilutę palikt truputėlį dar. Šitą šita visą eilutę sako aš melčiu kad tau užsidėgyma visą, tau alumą, tų gerų darbų, kuriuos tikėjimu daryt, išlaikytumėt iki galo, kad jūsų alumas nesilptų tame. Ir žiūrėkit, šitą žodį, sako, kad neaptinktumėte, galima taip išversti irgi, bet aš jums parodysiu iš graikų kalbos, iš originalo šitą žodį tiksliai verčiant. Kiek plačiau mes galim pamatyti, apie ką kalba eina. Um, Graikų kalboje čia žodis bus NOTHROS. Taip. NOTHROS. Ir va taip galima versti. Sako, kad kuris iš jūsų kažkas kažkas. Kažkas, kad nepasidarytume tokie, va, kaip kažkas monotoniška, tie visi darbai, jūsų tarnavimai, ryškesi geri darbai, kad netaptų jie va tokie, kažkas monotoniško, nejaudinančio, kažkas lėto ir nerangaus, kažkas, kas prarado savo greitį, inerciją, varomąją jėgą, kažkas, kas yra nuobodu, vangu, buka, kvaila, atšipę. Apsiniaukia, niuru. Čia, kada žiūriu, kad valnų nu, neaptintumėt, tai tu supranti, nu, aš netinginys. Bet tu supranti, kad tu gali daryti darbus kaip netinginys. Tu gali daryti darbus. Bet tavo nuostata, tavo vadinktikėjimas, atšalės, monotoniška, nu, paraginimas kažkoks atėjo. Nu, gerai, dievę padarysiu. Nu, rytoj. Nu, rytoj šiaip irgi nelabai galiu. Pūry. Nu paskambinsiu, aš ją paskambinsiu. Nu gerai, aš paukosiu ten, nupirksiu ten tos daiktą, nupirksiu, nu bet jau, aš suprantu, Dieve, oh, ir kiek galima, ir aš ir aš aukojosi dabar smiai iš to. Nu gerai, jau, okay, nu gerai, papamokslausiu šią Dievę, kiek dar metų čia reikės man tą patį daryti. Ar, nu kai, okay, aš šiais akmaniu nu, pagruosiu, aš jums padainuosiu, pašoksiu, jeigu reikia. Nu kai, okay, nėra kam, nu kai okay, ateisiu. Na nu, gerai. Suprantate, apie ką aš kalbu? Čia nėra tas tikėjimas. Čia nėra tai. Ne. Nes, sako, kai darote darbą, jūs darote tikėjimus, suprasdami, kažkas nuostabaus, kažkas fantastiško ateina, kažkas galingo, kažkas kei žmonių gyvenimus. Suprantat? Tai neteina paprastas darbas, gali būti labai smulkmena, bet aš žinau, kad tai keisi žmogaus gyvenimas, kažkas tebuklingo ar galingo įvyks. Kai aš atsistosiu, aš žinau, kad Dievas kalbės vis dar. Kai aš atsistosiu gėdot, aš žinau, kad Jis naudos mano balsą paliečiant tavo širdį. Aš žinau, aš tikiu. Ir aš excited, kaip sako, aš laukit to. Pavyzdžiui, aš čia, kai buvo paskutinė Valentino diena, čia ta šventė, ar ne, kada visi viens kitą labai myli ir stengiasi, nubengiam dieną vieną per metus, geriau negu niekam. Ta, ta diena aš galvojau, mmm, ką čia dariau, kažkaip man, norėčiau kažkaip tai kažką tai gero padaryti. Ir, na, tiesiog... Mintis taip, nesugalvoju, Dieve. <laughs> padėk, padėk. Ir tiesiog į, į pabaigą dienos atėjo tokia mintis, va čia, viduj. <laughs> Sutvarkyk jo apatinių drabužių stalčių. Kovylmą jo? Žinote, aš niekada gyvenime nesudavanojus tokios dovanos. Niekada. Ir normaliai aš taip nesugalvočiau. Didelio daktį dovaną. Tokia. Bet viduj atėjo toks. Nu tai man linksma pasidarė. Aš. aš Kaip lietuviškai, excited, nu, grįžčiau, o oh, ir įstoju grįžčiau, už penkiolikas gal minučių, žinau, kad jau važiuoju link namų. Aš kaip vėjas namuose buvau, visus vaikus iš šono pasakiau, mama dirba, <laughs> dabar, nes nes, susiradau naujus ten, iš jievos kambario parnešiau, į talčių įdėti visokių ten, kas man nebūdinga, bet ten aš sugalvojau, kaip ten tas, kaip anas, sudėjau visas talčių taip varkingai, diržus ten, kojinės, visas atskirai, kiekvieną dėžutę. Viso to ir aš mane ceilė tyso. Aš žinokit, aš, na, wow. Čia vienas iš geriausių darbų, kurį aš gyvenime atlikas. Čia įktų savo ir ne, nesugalvočiau. Ir aš padariau. Ir jūs, žinau, tad, kai aš, ir jis truputį vėlavo, ir aš triipiau, galvoju, greičiau pareitų. Nu, greičiau pareitų. <laughs> ir kai jis taip pareitų, aš ką dariau? Aš turiu domą nuo tavų. Jo, eina mama, aš tam parodė su dovana. Aš nenustigu vietoj. Kodėl? Aš tikėjau, kad tai, ką aš darau, yra tai, kas iš tikrųjų palies mano vyras širdį, kas iš tikrųjų atvers Kristų išlovę ir meilės kažkokį saiką. Aš žinau, kad tai iš tiesų buvo geris. Suprantate, be kažko būtų. Ir kada mes, na, žiūrėt, ir rezultate, gal kada nors paliūdės. Jis sako, žinai, tikrai pasakysiu, tokios dovanos tikrai nesitikėjau. Bet tai yra viena iš pačių geriausių dovanų, kurias kada nors esu gavus. Ir aš žinojau, kam šlovė. Aš žinojau, aš stovėjau tada žiūrėjau, aš man buvo labai labai džiugu, kad jisai buvo laimingas, nes norėjau, kad jis, kad jis iš tikrųjų būtų laimingas. Suvalant, aš nežinau, ką padaryti. Aš nesugalvojau, ką padaryti. Ir žinau, kad tai, ką aš dabar sugalvos iš to monotoniško tokio, na, nu, taip darėm, pernai, šiemet ir taip toliau. Prasme, ir aš žinau, kad atėjo iš Dievo ir aš žinojau, kam šlovė. Aš žinojau. Ir toks smulmenas, tokie maži dalykai, iš tiesų tiek šviesos, tiek palaiminimo gali atnešti mums visiems. Ir esminis dalykas visada karūna atiteks tam, kuriam ir priklauso. Tu nesumaišysi kas geras. Tiesiog nesumaišysi, nes tu žinai, iš kur atėjo ir atiduosi jam šlovę. Amen. Aš dėkuoju Dievę. Aš dėkuoju.